tikrųjų labai sveikinu su tokia akcija, nes tokios akcijos atveria akis žmonėms ir jie patys gali pabūti, kaip ir aš pabuvau narve. Tai jausmas ne kažkoks, aš nespėjau pasiimti lesalo, nes įtariu, kad vištams irgi taip pat būna, nes buvo užduotis, kad prieiti prie vienos pusės ir pasiimti lesalą. Tai va, ir labai sunku būti tame narve. Ir labai liūdna, nes supranti, kad šitas narvas yra tavo pradžia gyvenimo ir galas. Nu, nėra ten baisu pasidėti reikės manimės kokias, bet kai kažkas ten gyvena, nelabai man patirti. Priėmiau tai kaip tokį žaidimą ir atrodė, o dieve, koks tas narvas, tokie dideli plyšiai, beveik išlyščiau, ir bet po to supratau, kad neišlyščiau. Ir kada žinai, kad tai yra tik kelios minutės, tai... Gal net norisi pažaisti ten, paprovokuoti ir ta šipsena praktiškai nedingsta nuo veido, bet po to staiga toptelio tokia mintis, jau kažkas staiga nutiktų ir visi staiga nubėgtų, va, kur nors žiūrėti, kaip ten Gedimino kalno nauja nuošliauža krenta. Ir tada taip, wow, aš nenorėčiau čia likti ilgai.